Sveiki visi, šiandieną yra jau septintasis mūsų vakaras ir mes šiandieną skaitysime ir tyrinėsime Danieliaus knygos 7 ir 8 skyrių ir ypatingai sutelksime dėmesį į mažąjį ragą, jo veiklą ir jo identifikavimą. Mes vakar skaitėme Danieliaus 7 skyrių ir pirmąją dalį, kur Danielius mato 4 žvėrių viziją. Ir toje vizijoje jis prieina prie dangiškosios būtybės, paprašydamas, kad jinai paaiškintų jam, ką šita vizija reiškia. Ir dangiškoji būtybė jam pasakė, kad tie 4 žvėris, tai yra 4 karalystės, 4 imperijos, kurios iškils čia žemėje, ir kad galiausiai tą amžinąją karalystę paveldys nekas kiti kaip Dievo šventieji. Bet Danieliaus netenkina šitas atsakymas, nes jį ypatingai domino tas 4 žvėris, tas siaubūnas, kaip prisimenate, apie kurį kalbėjome vakar, kuriam Danielius net apibūdinimų neranda žvėrių esančių gamtoje. Ir kas jį dar labiau iš tikrųjų domino, tai tas 4 mažasis ragas, kuris iškyla, išraudamas kitus 3 ragus. Šiandieną mus taip pat domina tas pats klausimas, tad atsiverskime Danieliaus knygą 7 skyrių ir pažvelkime į mažojo rago piešiamą paveikslą. Taigi, Danieliaus knyga 7 skyrius ir pradėkime nuo 19-20 eilutės. Tada aš norėjau išsiaiškinti, ką iš tikrųjų reiškia tas 4 žvėris besiskiriantis nuo visų kitų keliantis siaubą, geležies dantimis ir žalvario nagais, kuris visą rijo ir trypė kojomis, kas buvo likę. Ką reiškia tie 10 ragų ant jo galvos ir ką reiškia tas dar vienas išdygęs ragas, kuriam užleisdami vietą kiti 3 iškrito. Tas ragas, kuris turėjo akis bei įžuliai kalbančią burną ir atrodė didesnis už kitus. Ir dar paskaitykime 23 ir 24 eilutės. Štai ką jis atsakė, čia dangiškoji būtybė. 4 žvėris reiškia, kad bus 4 karalystė žemėje besiskirianti nuo visų kitų karalysčių, jį prarys visą žemę, sutryps ją ir sudaužys į šipulius. O 10 ragų reiškia, kad iš šios karalystės iškils 10 karalių, o po jų ateis dar vienas. Šis skirsis nuo ankstesniųjų ir sumuš 3 karalius. Taigi, 4 žvėris, kuris yra didelis siaubūnas monstras turintis 10 ragų, ant savo galvos ir išdygsta mažasis ragas, išraudamas kitus 3. Ir mes čia randam, iš tikrųjų, sutinkam labai daug ragų. Ragas Biblijoje, kaip ir Danieliaus knygoje, simbolizuoja karalystę arba valdžią. Todėl, iš tikrųjų, mes nekalbam apie kažkokius tiesioginius ragus, mes kalbame simbolinę prasme apie tai, kai mažasis ragas simbolizuoja valdžią ar karalystę. Taigi, kalbant apie mažąjį ragą, mes skaitome, kad jis atsiranda būtent iš 4 žvėries, kuris turi 10 ragų. Ir kaip prisimenat, vakar mes kalbėjom, kad tas 4 žvėris, kaip ir prieš jį, 3 žvėris išlipę yra iš jūros, kuris simbolizuoja kažkokią sistemą, kuri yra priešiška Dievo sistemai, dieviškam pasauliui, kurią simbolizuoja chaosas ir blogis. Taip pat mes kalbėjome vakar apie tai, kad paties žvėries įvaizdis, kuris, kadangi kalbant apie juos naudojama žodelis kaip, tai reiškia, kad jie nebuvo tikri žvėris, jie buvo hibridai ir jie nedaug ką turi bendro su Dievo kūryba. Mes taip pat vakar identifikavome, kad 4 žvėris, kuris ypatingai domino Danielių, tai buvo būtent Romos imperija. Ir kaip prisimenat, 1 žvėris simbolizavo Babilono imperiją, 2 Medo Persiją, 3 Graikiją, o 4 Romos imperija, kuri po beveik 600 metų dominavimo, kai visas tuometinis pasaulis buvo suvienytas po Romos stipriu geležiniu kumščiu, galiausiai jos, jai žlugus 476 mūsų eros amžiais, Romos imperija suskilo į 10 karalysčių ir mums istorija sako, kad tos karalystės tai buvo frankai,
Frankų, burgundų, alemanų, saksų, lombardų, suevių, herulų, osgotų, vestgotų ir vandalų karalystės. Taigi mes toliau skaitome, kad tas mažo rago atsiradimas yra labai brutalus, kadangi jis atsirasdamas išrauna kitus tris ragus arba taip vadinamas karalystės. Ir tai jau kalba mums apie labai karingą ir brutalią mažojo rago prigimtį. Aišku, jo išvaizda yra labai apgaulinga, kadangi kalbant apie tą mažąjį ragą, būtent naudojamas toks kaip epitetas apibūdinimas mažasis. Ir iš tikrųjų, jeigu jums pasakytų mažas ragas, mes visi įsivaizduojam kažkokį nekaltą, nepavojingą, nereikšmingą kažkokią valdžią, bet visame tame ir slypi apgaulė. Kadangi Danieliaus 7 skyriuje 20 eilutė sakoma, kad jis, nežiūrint tai, kad buvo mažas, iš tikrųjų atrodė didesnis už visus kitus 10 ragų. Taigi mes turime reikalą su labai paradoksalia valdžia, kuri netrodo tokia, kokia iš tikrųjų ji yra. Skaitykime toliau. Danieliaus 8 skyriuje 9 eilutėje mes skaitome: iš vieno iš jų išdygo kitas ragas, mažutis, bet ilgainiui jis išaugo nepaprastai didelis, pietų link, rytų link ir gražiojo krašto link. Tad mes čia skaitome apie jo horizontalų augimą, tai yra jis plečia savo geografinę prasme, savo įtaką geografinę prasme, ir jis auga pietų, rytų ir gražiojo krašto link, arba taip vadinamos Palestinos link. Tad žiūrint artimųjų rytų kontekste, tas mažasis ragas, jis ateina iš šiaurės. Ir aišku, mums Biblija sako, ypatingai 8 skyriuje, kai atsimenat, ten yra kalbama apie dvi imperijas. Kalbama apie Medo-Persų imperiją, kurią simbolizavo avinas, kalbama apie Graikų imperiją, kurią simbolizavo ožys, ir paskui mes skaitome apie mažąjį ragą. Taigi, kai yra kalbama apie būtent Medo-Persiją, sakoma, kad jinai buvo galinga. Kai kalbama apie Graikiją, sakoma, kad jinai buvo nepaprastai galinga. O kai kalbama apie mažąjį ragą, sako, kad jis užaugo nepaprastai didelis. Taigi, iš tikrųjų, kai mes kalbam apie mažojo rago valdžią, mes kalbam apie ją lygindami tą valdžią su tokiomis imperijomis, kaip Graikija ir Medo-Persija. Taigi, tai nėra kažkokia nežymi, nereikšminga valdžia. Tai yra valdžia, kuri yra paradoksali, kuri netrodo tokia, kokia yra, bet kuri yra nepaprastai didelė ir nepaprastai galinga. Taigi, paradoksali karalystė, kuri yra agresyvi, karinga, besiplečianti geografinėme, politinėme lygmenyje, bet ir vėl čia mūsų laukia siurprizas, kadangi tas mažasis ragas, jis yra ypatingas, nes jis turi žmogiškumo elementą. Ir mes skaitome Danieliaus knygos mažo rago aprašyme, kad jis turi žmogaus akis ir žmogaus burną. Taigi, tai yra simbolis, kuris kalba apie tai, kad šita valdžia, nežiūrintinai, kad yra karinga, kad kovojanti, agresyvi, jinai turi labai stiprias sąsajas, jinai kažkokia turi prigimti, kuri yra susijusi su religija ir būtent su Dievu kaip kūrėju. Bet vėl, kokia tai yra ta burna, kas iš tos burnos išeina? Paskaitykime vėl 7 skyrių, 8 eilutę. Ten yra sakoma: man besistebint tais ragais, žiūri, išdygo tarp jų dar vienas mažesnis ragas. Trys ankstesni ragai buvo užrauti su šaknimis, kad šiam užtektų vietos. Šis ragas turėjo akis panašias į žmogaus akis ir į žuliai kalbančią burną. Taigi vėl kažkoks tarsi ir nesutapimas. Tas ragas yra labai karingas, agresyvus, bet jis turi kažkokią sąsają su religija. Ir tarsi vėl krypsta link viskas link tikėjimo, religijos, bet sakoma, kad ta burna, iš jos išeina įžūlūs žodžiai. Ir
8 skyriuje 23 eilutėje sakoma, kad jis buvo įžulus, gudrus ir suktas. Arba kitas vertimas sako, kad jis buvo arogantiškas ir intrigų meistras. O 8 skyriaus 25 eilutė sako, praktiškai parodo, kodėl tas ragas, turėdamas tą žmogiškumo elementą, kalba tuos įžulius žodžius. Ir 8 skyriaus 25 eilutė mums sako, o jis daro todėl, kad jis turi įžulę širdį. Taigi, iš esmės, tas mažasis ragas turi didelę širdies problemą. Jis yra labai arogantiškas ir tai kažkaip mus jį sieja su karaliumi Nebukadnecaru, kuris, apie kurį mes tyrinėjome ir kalbėjome pirmose Danieliaus knygos skyriuose, kuris taip pat turėjo didelę problemą, būtent būdamas labai pilnas puikybės ir būdamas arogantiškas. Taigi, būtų viskas gerai, jeigu čia viskas ir pasibaigtų, bet aišku, apetitas yra pas mažąjį ragą labai didelis ir jis nusprendžia kovoti ne tik tai su žmonėm, ne tik tai politiniam lygmenyje, bet jis nusprendžia kovoti su pačiu Dievu, pačiu kurėju. Ir paskaitykime 8 skyriaus 10 eilutę. Augdamas jis pasiekė nedangaus galybės, nubloškė žemėn keletą žvaigždžių iš dangaus galybių ir sutripė jas. Taigi, jeigu iš pradžių jo augimas buvo horizontalus, tai jis dabar pradeda augti vertikaliai aukštyn. Jis nepasitenkina vien politinę valdžią, jis nori religinės valdžios, nes va tame yra, jo prigimtis yra religinė, jis nori ne tik tai valdyti, bet jis nori būti ir garbinimo objektu. Ir dabar atkreipkime, skaitydami sekančius Biblijos tekstus, apie tą kovos prieš Dievą progresiją. Taigi, 7 skyriuje, 25 eilutėje mes skaitome, žodžiais jis įžeis aukščiausiai. Taigi, žodžiais jis įžeidinės aukščiausiai. Ir kaip tai atrodo? Biblija, kai kalba apie įžeidinėjimą, kalbama apie pikžodžiavimą. Ir Biblijoje tai galima daryti dviem būdais. Pirmas, laikyti save Dievu arba sodinti save Dievo vietoje, arba prisimti vėl Dievo prigimtinę teisę atleisti žmonėms nuodėmes. Taigi, ką tas mažasis ragas daro? Jis sodina save, laiko save tarsi Dievu, atleidinėdamas žmonėms jų nuodėmes. Toliau, ką jis daro? Toje pačioje 25 eilutėje skaitykime, užsimbojas pakeisti švenčių dienas ir įstatymą. Taigi, negana to, kad jis pikžodžiauja prieš Dievą, jis taip pat užsimojęs yra pakeisti ir Dievo įstatymą. Arba kaip 8 skyriaus 12 eilutė sako, jis nudrebė žemėn tiesą. Taigi, keisdamas Dievo įstatymą, iš esmės jis keičia visos Dievo kūrinijos ar karalystės pagrindą ir tokiu būdu jis stengiasi ir nori keisti tiesą. Toliau skaitykime 8 skyrių 11 eilutę, kur mums sakoma, kad net su pačiu galybių vadu jis įžūliai elgėsi. Taigi mes matome vėl, kad jis įžūliai elgėsi net su pačiu galybių vadu, bet daugiau apie tai mes išgirsime rytoj, kalbėdami apie Danieliaus 9 skyrių. Toliau toje pačioje 11 eilutėje sako, iš galybių vado jis atėmė kasdienę deginamą auką ir išardė jo šventąją buveinę. Taigi jis kėsinasi į žmonijos išgelbėjimą ir apie tai, ką reiškia sustabdyti deginamąją auką ir kaip tai yra susieta su išgelbėjimu, mes girdėsime, kai kalbės Mindaugas. Ir dar vienas dalykas, ką jis daro toje pačioje 11 eilutėje, jis išardė jo šventąją buveinę. Taigi jis kėsinasi į pačią Dievo religijos tikėjimo širdį, šventyklą. Ir taip savo veikla, pabandydamas tiesiog uždaryti dangų tikintiesiems, atimti išgelbėjimą ir sugriauti tą šventyklą ne tik tai tiesiogiai, bet ir netiesiogiai. Ir aišku, paskui, 8 skyriuje, kai Danielius mato šitą viziją, jis tarsi nugirsta du šventuosius kalbančius tarpusavyje. Ir paskaitykime, 13 ir 14 eilutę. Išgirdau kalbant šventąjį,
O kitas šventasis kreipiasi į tą nepažįstamąjį kalbant. Kiek ilgai tęsi šio regėjimo įvykiai susijęs su kasdienė deginamąją auką, siauba keliančią nuodėmę šventyklos ir galybių tripimu? Jis man atsakė, 2300 vakarų ir rytmečių, o po to šventykla bus apvalyta. Taigi klausė vienas šventasis kito, kiek ilgai tas visas siaubas, tai ką daro mažasis ragas, tęsis. Ir kitas jam atsako, kad tai tęsis 2300 vakarų ir rytų, arba kitais žodžiais dienų. Ir vėl, mes šiandieną nekalbėsime apie tai, mes kalbėsime daugiau tai apie 2300 tų dienų ir jų interpretaciją rytoj, bet tik tai noriu pasakyti vėl, kad mes kalbame apie pranašiškas dienas, simbolinės dienas, kurios simbolizuoja kažką truputį daugiau negu dienas, bet apie tai rytoj. Taigi, negana to, kad mažasis ragas kariauja su Dievu, jis nukreipia taip pat savo visą agresiją į tikinčiuosius. Ir jeigu mes vėl grįžtumėm į 7 skyrių, 21 eilutę, mes tenai skaitome. Man stebint, šis ragas kariavo su šventaisiais ir ėmė viršų. Arba 25 eilutėje sako, kad jie buvo šventieji jam atiduoti į rankas tam tikram laikotarpiui ir jis nedavė jiems ramybės. Taigi, mažasis ragas kariauja su Dievo žmonėmis, kurie tiki Dievu. Ir ne tik tai kariauja, bet juos vargina, neduodamas jam ramybės. Ir iš esmės tai kalba ne tik tai apie kažkokį trumpą laiką, bet tai kalba apie labai ilgą laiką, kuris tai tęsiasi. Ir 25-7 skyriaus eilutėje mes skaitome, kad tie šventieji bus atiduoti į jo rankas arba jo varginami vieną laikotarpį, du laikotarpius ir pusę laikotarpio. Ir čia mums truputį reikėtų sustoti. Mes čia skaitome, kad mažasis ragas kovos su šventaisiais ir jie jam bus atiduoti vieną laikotarpį, du laikotarpius ir pusę laikotarpio. Iš esmės tai kalba, vienas laikotarpis tai yra metai. Ir pas žydus, taip pat kaip pas babiloniečius, metus sudarė 360 dienų, nes jie jas skaičiavo pagal mėnulio kalendorių. Tai kai mes kalbam ir skaičiuojam, vienas laikotarpis tai yra 360 dienų, du laikotarpiai arba du metai tai yra 720 dienų, o pusę laikotarpio tai yra 180 dienų. Taigi visus sudėję tuos skaičius mes gauname 1260 dienų. Bet kadangi tai yra pranašystės, kadangi tai čia yra simbolika, tai mes galime iš tikrųjų turėti netgi tokią ir prielaidą, kad tai iš tikrųjų nėra dienos, kad tai yra kur kas daugiau. Ir pažiūrėkime, kas iš tikrųjų apie kokį tą laikotarpį šioje vizijoje yra kalbama. Bet tai mums padės kažkiek suprasti porą tekstų iš kitų Biblijos knygų. Atsiverskime pirmą Ezekielio knygą, 4 skyrių, ir paskaitykime nuo 4 iki 6 eilutės. Taigi Dievas kalba Ezekieliui, paskui gulkis ant kairio šono ir užsikrauk Izraelio namų bausmę, nes tiek dienų, kiek ant jo gulėsi, būsi užsikrovęs jų bausmę. Jų bausmės metus skaičiuoju tau dienomis, 390. Taip tu kesi bausmę už Izraelio namus. Kai būsi baigęs, gulkis antrą kartą, bet ant dešiniojo šono ir kesk bausmę už Judo namus. Skiriu tau 40 dienų po vieną dieną už kiekvienus metus. Taigi, Dievas liepia Jezekieliui kaip ir simboliškai atlikti bausmę tiek už Izraelį, tiek už Judą ir sako už jų tos maištavimo kiekvienus metus aš tau skiriu po vieną dieną. Taigi mes matome principą, kad vieni metai yra lygus vienai dienai. Bet pažiūrėkime į dar vieną tekstą, tai būtent skaičių knygoje 14 skyriuje, 34 eilutėje, kur yra sakoma, 40 dienų praleidote žvalgydami kraštą, 40 metų kentėsite už savo kaltę, metus už kiekvieną dieną. Taigi čia yra pasakojama istorija, kaip Izraelitai išėję iš Egipto priejo prie pažadėtos žemės slenkščio ir
12 žvalgų išėjo išvalgyti 40 dienų to nuostabaus krašto, į kurį Dievas norėjo juos įvesti. Ir po 40 dienų grįžę, jie tiesiog pasakė, kad neverta mums ten eiti, tai yra gražus kraštas, bet ten gyvena slibinai, ten milžinai ir ten yra pavojinga būti, tad mums reikėtų tiesiog grįžti. Ir Dievas kalbėdamas izraelitams sako, aš jums skiriu bausmę už kiekvieną dieną, kurią praleido žvalgai toje žemėje, aš jums duodu metus. Tad ką mes matome čia? Mes matome principą, kad taip pat, kadangi čia kalbame apie 1260 dienų, kurios yra pranašiškos dienos, tai mes galime prilyginti, kad iš esmės šventieji bus atiduoti mažajam ragui į jo rankas 1260 metų. Dabar tiesiog pabandykim truputį staptelti ir apibendrinti visą tai, ką mes kalbėjome. Taigi, jei politinės valdžios, imperijos, apie tos, apie kurias Danielius kalba 7 skyriaus pirmoje dalyje, tie 4 žvėris, jie kariavo vieni su kitais dėl valdžios, dėl įtakos, dėl to, kad jų karalystė būtų nesibaiginti, dėl to, kad jų karalystės niekas nepakeistų. Ir tas valdžia simbolizavo iš tikrųjų labai siaubingi žvėris. Tai mažasis ragas pranoko juos visus. Kadangi iš esmės jis nekovoja dėl, ir nekariauja dėl politinės įtakos, bet jis kariauja dėl religinės įtakos. Mažasis ragas kariauja religinį karą ir meta iššūkį nekam kitam, kaip pačiam kūrėjui Dievui. Taigi vėl čia mes susiduriam su šio mažojo rago valdžios paradoksalumu, kadangi iš tikrųjų mes turim religinę valdžią. Religinė valdžia, kuri turi labai stiprią sąsają su Biblijos Dievu ir tikėjimu, kuri iš esmės pavirsta tikruoju siaubūnu atsisukdama ir kovodama prieš savo kūrėją. Tad tarsi mums kaip ir iškyla klausimas, kaip taip įmanoma, kaip gali tai, kas turi skleisti tikėjimą, meilę, Dievo pasaulį, plėsti jo vertybės, praktiškai tampa blogio įrankiu atsisukančiu prieš patį kūrėją. Ir čia yra labai taip pat įdomi paralelė, kurią mes galime padaryti su karaliumi Nebukadnecaru. Ir jeigu mes prisimintumėm Danieliaus knygos 3 skyrių, kur karalius Nebukadnecaras regėjęs tą sapną 2 skyriuje, kur mato tą didelę statulą, jis nusprendžia, kad ir trokšta įkurti tokią karalystę, tokią imperiją, kuri niekada nesibaigtų. Jis trokšta įkurti amžiną imperiją, jis pasitelkia religiją ir aišku, visa tai jam kainuoja, kai priemonę naudoja krosnį. Ir mes matome to skyriaus 3 Danieliaus knygos skyriaus pabaigoje, kad jam neišeina įkurti tos amžinosios karalystės. Čia mes skaitome, kad mažasis ragas daro tą pačią klaidą. Tačiau jis būdamas religinę valdžią pasitelkia politinę valdžią, kad įkurtų tą amžinąją karalystę ir viso to pasekmė yra dar didesnė tragedija. Tad, čia turbūt yra labai aktualu mums visiems padaryti tiesiog tokią paprastą išvadą, kad bet koks žmonijos bandymas sukurti žemėje rojų, ar naudojantis religiją, ar naudojantis politiką, visa, ką atnešė, tai fiasko. Tai atnešė nesibaigianti amžinai karą, nesibaigianti amžinai konfliktą ir nesibaigianti kraujo praliejimą. O dabar svarbiausias klausimas. Taigi, kas yra tas mažasis ragas? Ką tas mažasis ragas 7, 8 ir kitose skyriuose iš tikrųjų simbolizuoja? Istorija mums sako, remiantis visais tais apibūdinimais, kuriuos mes skaitėme ką tik iš Danieliaus knygos, kad tai yra popiežiška Roma, kuri atsirado po Romos imperijos žlugimo ir, kaip žinome, Romos imperija žlugo 476 metais po 600 metų dominavimo ir vienybės. Jis kyla į 10 karalysčių
Ir Roma, būtent popiežiška Roma, atsiranda iš tų 10 karalysčių, ateidama ir išraudama kitas 3 karalystės, kurios buvo 3 arijų karalystės, ypatingai varžiusios popiežiškos Romos dominavimą. Ir kai 538 metais buvo nugalėti paskutinieji, tai jie buvo 3 Jerulai, Vandalai ir Ostgotai, ir kai 538 metais jau mūsų eros laikais kalbame, buvo nugalėti Ostgotai, atsiprašau, ir išvyti iš Romos miesto, praktiškai nuo to meto prasidėjo popiežijos arba popiežiškos Romos viešpatavimo laikotarpis. Ir čia yra labai svarbi data, kadangi ši data, 538 metai, tai yra mūsų atskaitos taškas 1260 metų pranašystės laikotarpiui. Aišku, kaip valdė popiežišką Romą? Tai buvo kaip ir labai tokia įdomi valdžia, kuri nevaldė tiesiogiai, tai buvo kaip ir pilkasis kardinolas, kuris viešpatavo senovės arba senajame Europos žemyne ir vadovavosi principu skaldyk ir valdyk. Ir iš esmės popiežiška Roma, nors ir atrodė, kad buvo daug didelių ir galingų politinių karalysčių ir valdžių, buvo ta tikroji valdžia, kuri tampė tas visas politinės karalystės už virvučių. Aišku, ji buvo arogantiška ir turėjo tą įžūlę burną. Jinai keitė Dievo įsakymus, keitė žmonių suvokimą apie Dievą ir išgelbėjimą. Ir apie tai galėsite rasti daugiau mūsų internetinėme puslapį medžiagos. Ir aišku, pasakysiu tik tai vieną, jeigu mes pažiūrėtumėm į 10 Dievo įsakymų, kuriuos mes randam išėjimo knygoje, ir jūs palygintumėt su dabartiniais 10 Dievo įsakymų, kuriuos jūs randate katekizme, jūs pamatysite esminius skirtumus, kadangi ten yra antrojo ir ketvirtojo įsakymų susijusių su labai smarkiai susijusių su garbinimu, bet apie tai jūs galite pasiskaityti mūsų internetinėme puslapį papildomoje medžiagoje. Kaip jau minėjau, jie taip pat ir keitė biblinį suvokimą apie išgelbėjimą ir iš tikrųjų išgelbėjimas perėjo kaip ir į bažnyčios rankas, neįmanoma tapo būti išgelbėtų be bažnyčios, atsirado įvairiausių tarpininkų, įvairiausių šventųjų, kurie pakeitė Jėzų kaip tarpininką šventosios dvasios vietą, kaip vietininko žemėje, pakeitė bažnyčios galvą ir to pasekoje Biblijos mokymas tapo sumaišytas su įvairiausiais pagoniškais kitais mokymais, su įvairiausiais humanistiniais mokymais ir taip jis buvo iškreiptas ir aišku, ne tik tai mokymas buvo iškreiptas, bet buvo iškreipta ir visa biblinė pasaulėžiūra, kurią Dievas nori mums perduoti ir nori, kad mes ją gyventumėm ir vadovautumės. Ji, aišku, popiežiška Roma neturėdama savo kariuomenės, jinai vadovavo tokiems grandioziniams kariniams žygiams, kaip kryžiaus žygiai, kurie vyko 11-13 amžiuje, kur buvo visa Europa nukreipta kovai su musulmonais dėl Jeruzalės miesto. Taip pat neišimtis yra ir kryžiaus žygiai į Pabaltijį, kurie prasidėjo nuo 13 amžiaus ir kuriems vadovavo ta pati valdžia, bet aišku, rankomis tai buvo Vokietijos pasaulietinė valdžia. Galima daug kalbėti, bet aš to tikrai neplanuoju to daryti, jūs galite apie tai pasidomėti patys, bet tiesiog priminsiu, vien tik tai mums užtenka prisiminti tamsiuosius viduramžius apie žmonijos padėtį, kai visa žmonija ir visuomenė buvo laikoma prietarų baimėje. Prisiminkime indulgencijas kaip galimybę išsipirkti savo išgelbėjimą, kuris priklausė nuo kiek pinigų yra tavo kišenėje. Prisiminkime inkvizicijos laikus, kurie prasidėjo 12 amžiaus pabaigoje ir tęsėsi 13 amžiuje, kaip tikintieji, kurie nesutiko su tokia valdžia, nesutiko su tokia religija, buvo persekiojami, kankinami ir daromi kiti baisūs dalykai. Prisiminkime tiesiog,
kodėl įvyko protestantiška reformacija, kokios tai buvo priežastis. Prisiminkime paskui po to sekusią kontrareformaciją, prisiminkime tikinčiųjų bėgimą į naująjį pasaulį po to, kai jis buvo Kolumbo atrastas. Ir aišku, galime daug kalbėti, bet visam tam tašką uždėjo 1798 metai. Taigi 1798 metais prancūzų kariuomenės generolas Aleksandras Bertie įsiveržė į Romą, suėmė popiežių Pijų VI ir jį ištremė. Kadangi Napoleonas Bonapartas siekė sunaikinti Romos popiežyje ir bet kokį jos autoritetą. Taigi, 538 metai popiežijos viešpatavimo pradžia. 1798 metai suduotas mirtinas smūgis popiežyjei, kai popiežyje buvo, aišku, istorija mums sako, kad tik tai trumpam laikui panaikinta. Taigi, įdėkite 1260 metų ir jūs pamatysite, kad Dievo žodis yra tikras ir teisingas. Sveiki visi, kurie stebite mūsų internete ir tie, kas sėdėte čia ir klausite šio seminaro gyvai. Ir iš tikrųjų, kuo giliau mes einame į Danieliaus knygą, tuo daugiau informacijos, tuo daugiau simbolių, tuo daugiau interpretacijos ir tuo daugiau žinių ateina. Ir aš įsivaizduoju, kad nėra taip lengva viską iš karto priimti ar suvirškinti. Todėl galbūt geriausia būtų tiesiog klausyti ir skirti laiko paskui tolesniam tyrinėjimui. Bet šiandien aš noriu toliau tęsti mūsų tyrinėjimą, aštuntas skyrius, ir iškyla klausimas nagrinėjant aštuntą skyrių, kodėl šventykla. Aš dar sykį noriu paskaityti tas eilutes, kurios, man atrodo, yra centrinės šitame skyriuje, ir Giedrius jau kalbėjo apie mažojo rago interpretaciją, bet tam, kad priminti, apie ką čia yra kalbama, aš paskaitysiu aštuntos skyriaus nuo dešimtos eilutės. Augdamas jis, tai yra mažasis ragas. Pasiekė net dangaus galybės, nubloškė žemę keletą žvaigždžių iš dangaus galybių ir sutrypė jas. Net su pačiu galybių vadu jis įžūliai elgėsi. Iš jo atėmė kasdieninę deginamąją auką ir išardė jo šventąją buveinę, šventyklą. Už nuodėmę jam buvo perduotos galybės, drauge su nuolatinė deginamąją auka. Jis nudrebė žemę tiesą ir ką tik jis darė, tai jam sekėsi. Išgirdau kalbant šventąjį. O kitas šventasis kreipėsi į tą nepažįstamąjį kalbantį, kiek ilgai tęsis šio regėjimo įvykiai, susiję su kasdienė deginamąja auka, siauba keliančia nuodėme šventyklos ir galybių tripimu. Ir jis man atsakė, 2300 vakarų ir rytmečių ir po to šventykla bus apvalyta. Su šventyklos apvalymu mes galėsime daugiau skirti laiko. Stebėkite informaciją internete ir galbūt mes dar ir kitą susitikimą šiek tiek užsiminsime apie tai. Bet šiandien aš noriu pakalbėti apie tai, kodėl šventykla, kodėl mažasis ragas, arba šiuo atveju Giedrius pasakė, kas yra tas mažasis ragas. Tai yra viduramžiais viešpatavusi senajame žemynė popiežiška Roma. Religinė jėga, kodėl jinai yra nukreipta į šventyklą. Kodėl į šventyklą? Ir aš noriu, kad mes nusikeltume šiek tiek į pačią pradžią, kada šventykla žydams dykumoje buvo duota. Beveik 800 metų prieš tai, kai gimė Danielius, prieš dar atsirandant Babilono karalystėje tokią, kokią jis sukūrė Nebukadnecaras. Dievas žydams klajojantiems dykumoje pasakė, aš skaitau iš Išėjimo knygos, 25 skyriaus 8 ir 9 eilutės. Dievas kreipiasi į žmonės ir sako, te padaro jie man šventyklą, kad galėčiau gyventi tarp jų. Tiksliai, kaip tau parodau, pagal padangtės ir viso jos apstatymo pavyzdį, taip turite padaryti. Keletas dalykų apie tą šventyklą. Pirmiausia, šventyklos tikslas buvo tam, kad Dievas gyventų tarp žmonių. Dievas nėra kažkoks atsiribojęs, gyvenantis kažkur, sukūrė šį pasaulį ir palikė žmonės tvarkytis, kaip jiems išeina. Dievas yra tas, kuriam rūpi, kaip mes gyvename, rūpi, kaip gyvena žmonės ir jis nori būti tarp žmonių.
Taigi šventykla buvo ta Dievo palapinė, kurioje gyveno Dievas. Aišku, ten buvo daug visokių baldų, į padėtinės duonos stalas, septynžvakė žvakidė, smilkalų altorius, sandoros skrinė, kurioje buvo 10 dievų įsakymų, buvo aukuras, ant kurio buvo aukojamos aukos, taip pat apsiplovimo indas. Aišku, šventykla turėjo 3 dalis – kiemą, šventąją vietą, šventų švenčiausiąją. Ir viskas tai buvo simbolika padedanti žmonėms suprasti, koks yra Dievas. Kaip Dievas supranta savo ir žmonių tarpusavio santykius, kokia yra dieviška pasaulėžiūra į tai, kas vyksta čia. Taigi šventykla buvo Dievo buveinė, Dievo palapinė, bet tuo pačiu ir vaizdinė pamoka žmonėms, padedanti suprasti Dievo kelius čia žemėje. Ir kaip Mozei buvo pasakyta, padaryk viską tiksliai pagal pavyzdį, kurį matei. Šventykla, tikroji šventykla ir Danieliaus knyga šiek tiek praplečia tą patį supratimą. Tikroji šventykla yra danguje. Žemėje buvo tik tais simbolinis tos šventyklos atvaizdas. Simboliais perteikiami dangiški dalykai. Todėl, kada mažasis ragas arba popiežiška Roma kovoja su šventykla, jinai nekovoja su ta šventykla, kuri yra žemė. Jau kada jinai pradėjo įsivyravo, pradėjo valdyti Europos žemynę, popiežišką Romą, jau šventykla buvo seniai sugriauta. Taigi jinai net negalėjo fiziškai kovotis su ta šventykla, su tai, kas yra šventykla ir su ją pačia. Ją sugriauti, atimti kasdieninę auką. Jinai kovoja su dangiška šventykla. Kas yra ta šventykla? Jono evangelijoje, pirmame skyriuje, yra užrašyti Jonas, kalbėdamas, pradėdamas savo evangeliją, jisai pradeda įdomiais žodžiais. Pradžioje buvo žodis, aš skaitau nuo pirmos eilutės. Tas žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas. Jis pradžioje buvo pas Dievą ir visa per jį atsirado ir be jo neatsirado nieko, kas tik tais yra atsiradę. Pradžioje buvo žodis, tas žodis buvo Dievas. Ir 14 eilutė Jonas paaiškino, o kasgi buvo tas žodis? Tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjome jo šlovę tėvo viengimio sūnaus, pilno malonės ir tiesos. Jonas susieja tuos dalykus Dievą ir Jėzų. Sako, Jėzus yra tas Dievas. Bet čia aš noriu atkreipti jūsų dėmesį į žodį gyveno tarp mūsų. Čia pasakyta, tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Graikiškas šito žodžio tiesioginis vertimas reiškia, jis pasistatė palapinę arba šventyklą. Ir kada mes susiejame tuos dalykus apie tai, kas buvo Senajame testamente apreikšta, apie tai, ką mes kalbėjom ir tai, kas Naujajame testamente išsipildo, pasirodo, ta šventykla nebuvo vien tik tais pastatas simbolinė Dievo buveinė. Tai buvo simbolinis nurodymas į Dievą. Ir Jėzus atėjęs į šitą pasaulį mums parodo arba atskleidžia tai, ką šventykla mums nurodė. Šventykla Senajame testamente buvo paties Dievo simbolis. Ir Jėzus atėjęs į šitą žemę mums atskleidžia, koks yra Dievas. Jis atskleidžia pats save. Jonas, būdamas pats žydas ir žydų visas gyvenimas, religinis sukosi aplink šventyklą, manau, tą ir norėjo pasakyti savo skaitytojams, kad tikroji šventykla yra Jėzus. Senajame testamente buvo simboliais perteikiamas Dievo charakteris, pats Dievas. Dabar simboliai susitinka su realybe. Aš dar noriu paskaityti vieną eilutę iš antros skyriaus Jono, ta pati Jono evangelija nuo 18 eilutės. Čia tiesiog dar sykį patvirtinant tai, ką aš kalbu. Žydai kreipėsi į Jėzų sakydami, kokį ženklą mums galėtum duoti, jog turi teisę taip daryti. Jėzus atėjo į šventyklą ir išvarė visus prekeivius, apvalė tą šventyklą nuo susitepimo, nuo susiteršimo, nuo neteisingo jos naudojimo. Ir Jėzus atsakė, sugriaukite šitą šventyklą ir aš ją per 3 dienas atstatysiu. Ta šventykla, apie kurią Jėzus kalbėjo, Erodas statė daugiau negu 40 metų. Įsivaizduokite, dabar Jėzus sako, sugriaukite tą šventyklą, aš per 3 dienas ją atstatysiu. Tada žydai sakė, 46 metus šventyklą statyto, o tu sakai, kad per 3 dienas ją atstatysi? Bet jis, tada čia jau Jonas suteikė interpretaciją, bet jis, Jėzus, kalbėjo apie savo kūno šventyklą.
Tik paskui jam prisikėlus iš numirusių mokiniai prisiminė jį apie tai kalbėjus. Jėzus kalbėjo apie save. Jis yra ta šventykla. Bet žmonės niekaip dar nesusėjo tų dalykų. Senajame testamente šventykla buvo viso religinio gyvenimo pagrindas. Jinai buvo vaizdinė priemonė, kaip žmonės gali ateiti pas Dievą, atspindėjo, koks yra iš tikrųjų Dievas. Ir Jonas toje pačioje Evangelijoje 14 skyriuje sako, 14 skyrius nuo 6 eilutės. Jėzus sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą, kaip tik tais per mane. Senajame testamente žmonės pas Dievą atėjo per šventyklą, per visą tarnavimą. Būdavo kasdienė auka, buvo avinėlis. Kasdien ryte ir vakare už žmonijos, už tautos nuodėmes buvo aukojamas avinėlis. Tik per kraują žmogus, pro kraujo praliejimą žmogus galėdavo gauti atleidimą už nuodėmes. Per tai, kas vyko šventykloje, žmogus susiderindavo su Dievu. Ir dabar Jėzus sako, aš esu ta šventykla, per mane tik tais ateinate. Aš esu tas tarpininkas tarp Dievo ir tarp žmonių. Jis yra ta šventykla. Ir dabar, kada mes geriau suprantame, kad ta šventykla nėra kažkoksai tai pastatas, kuriame vyksta simbolinis tarnavimas danguje, kad šventykla yra pats Dievas, mažasis ragas, viduramžiška krikščionybė, viduramžiška Roma, katalikiška Roma, jinai kovoja, komodama su šventykla, Biblijoje pasakyta simboliškai, vėlgi tai yra perteikiama, jinai kovoja su pačiu Dievu. Nori pasiimti tai, kas priklauso Dievui. Šventykla yra būdas papasakoti žmonėms apie Dievą, save apreikšti žmonėms. Ir tas mažasis ragas, katalikiška Roma, nori tai pasiimti savo. Iš tikrųjų, tai labai rimtas dalykas. Giedrius jau minėjo, nagrinėjo pakankamai išsamei 7 Danieliaus knygos skyrių ir paminėjo, kad mažasis ragas, viduramžiška Roma, turėjo keletą savybių, kurios yra išskiriamos Biblijoje. Pirmiausiai, kad jinai pikžodžiavo žodžiais, įžeidinėjo aukščiausiai jį. Antras dalykas, kad jinai kovojo su šventaisiais. Ir jai sekėsi kovoti su šventaisiais. Jinai vargino juos. Trečias dalykas, kuris yra svarbus, kad jinai keičia Dievo tvarką, keičia įstatymus. Jau mes kalbėjom apie tai, kad 10 Dievo įsakymų buvo pakeisti. Antras susijęs su šventųjų garbinimu ir šabo įstatymas, kuris nurodo į Dievą kaip kūrėją. O 10 įstatymas buvo tiesiog padalintas į dvi dalis, kad išliktų 10 įstatymų forma, tačiau turinys buvo pakeistas. Ir ketvirtas dalykas, tai yra paminimas laikotarpis, 1260 dienų arba 3,5 laikotarpio pagal pranašišką matavimą, pagal pranašišką skaičiavimą. Ir aš noriu atkreipti dėmesį jūs į apreiškimų knygą. Ten yra minimi vėl tie patys 3 dalykai, tačiau atskleidžiama šiek tiek daugiau detalių. Gaila, mes neturime laiko nagrinėti apreiškimų knygos, kuri yra tampriai ir artimai susijusi su Danieliaus knyga. Tačiau aš noriu tos diskusijos 8 skyriaus kontekste paskaityti šiek tiek iš apreiškimų knygos 13 skyriaus. Aš skaitau nuo 1 eilutės. Aš išvydau iš jūros išnyrant žvėrį, turinti 10 ragų ir 7 galvas. Ant jo ragų buvo 10 diademų ir ant jo galvų pikžodžiavimo vardai. Žvėris, kurį mačiau, buvo panašus į leopardą. Jo kojos tarytum lokio kojos, o jo snukis lyg liūto snukis. Slibinas atidavė jam savo galybę, savo sostą ir didelę valdžią. Viena iš jo galvų aš regėjau lyg mirtinai sužeista, tačiau jos mirštamoji žaizda užgyjo ir visa žemė stebėdamėsi nusiekė paskui žvėrį. Žmonės garbino slibiną, kad atidavė valdžią žvėriui ir šlovino žvėrį šaukdami. Kas galėtų lyginti su žvėrimi ir kas galėtų kovoti su juo? Žvėriui buvo duotas snukis didžiuotis ir pikžodžiauti ir duota gale tai daryti per 42 mėnesius. Ir jis atvėręs nasrus pikžodžiavo Dievui, niekino jo vardą, jo buveinę, šventyklą, jo buveinę ir tuos, kurie gyvena danguje.
Jam buvo leista kovoti su šventaisiais ir juos nugalėti. Jam buvo suteikta valdžia visoms gentims, tautoms, kalboms ir giminėms. Aš toliau nebeskaitysiu, bet čia jau yra paminėti tie visi dalykai, kuriuos mes randame 7 Danieliaus knygos skyriuje. Jis pikžodžiauja Dievui, jisai kovoja su šventaisiais. Ir čia yra paminėtas kitaip tas laikotarpis apibūdinamas – 42 mėnesiai. Skirkite laiko ir paskaičiuokite ir pamatysite, kad tai yra tas pats laikotarpis, apie kurį kalba pranašas Danielius 7 skyriuje – 1260 dienų. Ir mes žinome, kad pranašystėse tai yra 1260 metų, po vieną dieną už kiekvienus metus. Ir čia jisai daro tą patį, ką darė anksčiau paminėtas mažasis ragas. Mes jau kalbėjome, kad tai yra popiežiškoji Roma. Tik čia jinai yra įvardinama nebe kaip ragas, bet jau kaip žvėris. Ir čia mes matome, kad yra kalbama apie tą pačią valdžią ir apie tą pačią galybę, kuri tuo laikotarpiu rodo savo galę Europoje, didžiąją dalimi senajame žemyne. Bet atkreipkite dėmesį, kas už to stovi, kas už to slypi, už žvėries. Aš noriu paskaityti dar sykį antrą eilutę. Žvėris, kurį mačiau, buvo panašus į leopardą, jo kojos tarytum lokio kojos, o jos snukis lyg liūto snukis. Slibinas jam atidavė savo galybę, savo sostą ir didelę valdžią. Ir ketvirta eilutė. Žmonės garbino slibiną, kad atidavė valdžią žvėriui. Žvėris, ta popiežiškoji Roma, kuri trokšta tuo garbinimo ir gauna iš žmonių tą garbinimą, už jos stovi slibinas. Ir patiškai žmonės garbindami žvėrį garbina slibiną. 12 skyriuje prie iškimų knygos mums yra paaiškinama, kas yra tas slibinas. Aš vėlgi neskaitysiu viso konteksto, bet vyko danguje kova ir iš dangaus buvo išmestas slibinas, 9 eilutė. Tai buvo išmestas didysis slibinas, senoji gyvatė, vadinama velnio ir šetono, kuris išvedžioja visą pasaulį. Jis buvo išmestas žemėn ir kartu su juo buvo išmesti visi jo angelai. Slibinas yra tas žaltys, kuris išvedžioja Jėvą Sodomų. Jis yra ta senoji gyvatė, kurie gundė ir gundė be gundo žmonės. Taigi žmonės garbindami žvėrį, tą puolusią religinę sistemą, realiai garbina šetoną. Kova vyksta nežmogiškame lygmenyje. Žmonės tik dalyvauja, bet iš tikrųjų kova vyksta tarp šetono. Ir jo troškimas yra užkariauti, vėlgi atsisėsti Dievo vietoje. Į dangų jis jau nebegali užkopti. Iš ten yra išmestas. Tai jisai bando žmonės apgaulę paversti, žmonės apgaulę pastumėti į klaidingą Dievo garbinimą, kad taip žmonės, net nežinodami, garbintų šetoną. Šiek tiek tiems fundamentalistams, ekstremistams ir teroristams, kurie jau galvojate, viskas, popiežiška Roma, dabar mes važiuosim prie katalikų bažnyčių, rašysim ženklus 666 ir viešai juos smerksime ir niekinsime. Noriu pasakyti galbūt pradžiai tiek, kad kada Dievas kalba apie viduramžius ir aiškiai įvardina, kad mažasis ragas yra popiežiškoji Romos katalikų bažnyčia. Nepamirškime, kad tuo metu tai buvo oficialus krikščionybės atstovas, tai buvo krikščionis, tai buvo paprasti, tai buvo Dievo bažnyčia. Tuo metu buvo protestantizmo užuomazgos, buvo žmonių grupelės, kurie bandė gilintis į Dievo žodį, bet vis tik tai buvo oficiali krikščionybės atstovė. Mes jau nebegalime, žiūrėdami į viduramžių, sakyti jie ir mes, tai tiesiog buvo krikščionys. Visi yra kalti dėl to, kas vyko. Visi yra atsakingi dėl to, kas vyksta. Tačiau čia yra pasakyta apreiškimų knygoje šiek tiek daugiau apie tą žvėrį. Giedrius jau minėjo, kad 1798 metais, kada baigėsi tas pranašiškas 1260 dienų laikotarpis, popiežijai buvo suteikta arba suduotas mirtinas smūgis, suduota mirtina žaizda. Bet ar jūs atkreipėt, kai mes skaitėme apreiškimų knygos 13 skyriuje,
pranašas Jonas arba apaštalas Jonas, matydamas regėjimą apie slibiną ir apie tą žvėrį, kuris yra popiežiškoji Roma. Trečioje eilutėje pasakyta, sako, viena iš to žvėries galvų aš regėjau lyg mirtinai sužeista, tačiau jos mirštamoji žaizda užgyjo. 1798 metais buvo pabandyta atsikratyti tokios krikščionybės. Pasaulietinė valdžia bandė pažaboti tą religinę valdžią. Ir buvo galvota, kad galbūt tuo ir viskas užsibaigs. Popiežius ištremtas. Mažajam ragui, tam žvėriui, popiežiškai Romai suduotas smūgis. Bet čia pasakyta, kad ta mirtina žaizda užgyjo ir žmonės stebėjosi, bei garbino žvėrį ir slibina už tokį stebuklą. Čia Jonas mus jau perneša į kitus laikus arčiau mūsų dienų, kad tuo viskas nesibaigė iš esmės. Kad ten buvo suduotas smūgis, bet tas žvėris savo galę ir toliau rodo. Žvėris mes jau įvardinom. Ir aš norėčiau tokį kaip ir iš dalies priminti mums, kad čia yra kalbama ne konkrečiai apie žmonės, kurie yra. Jeigu šiuo atveju mes kalbame apie katalikų bažnyčią, čia kalbama apie sistemą. Ir jeigu žmogus yra toj sistemoje iš nežinojimo, ir aš tikrai pažįstu ne vieną nuostabų kataliką, kurie uoliai ieško ir Dievo baimingai gyvena, uoliai ieško Dievo, stengiasi savo gyvenime spindėti Dievo charakterį, tai čia yra kalbama ne apie to žmonės, kalbama apie tą sistemą. Ir žinoma, to žmonės, čia kalbama ir apie to žmonės, kurie sąmoningai tą sistemą naudojasi. Bet pranašystės tikslas yra padėti mums suvokti, kokiagi iš tikrųjų yra realybė. Taigi kova vyksta dėl šventyklos. Ir mirtina žaizda žvėriui buvo suduota, bet jinai išgyjo. Tas išgyjimas realiai reiškia, kad ta žvėris vėl įgauna tą valdžią, kurią turėjo anksčiau. Kad prieš pat dienų pabaigą, Danieliaus knygoje parašyta apie teismą, ar ne, kad prieš pat dienų pabaigą mažajam ragui bus įgyvendintas teismas. Ir čia pasakyta, kad ta žaizda užgyjo, tai reiškia, žvėris įgauna anksčiau turėtą galę ir valdžią. Vėl yra grįžtama prie viduramžių, kad ir kaip keistai skambėtų. Viduramžiais religinė valdžia bandė naudoti politinę valdžią tam, kad siektų savo tikslų, tam, kad valdytų žmonės. Ir čia Biblijoje yra pasakyta, kad vėl viduramžiai sugrįš. Galbūt viduramžiai nesugrįš ta prasme, kad mes vėl važinėsime su arkliais, vėl valgysime skurdų maistą, bet principas vadovavimo, kad vėl bažnyčia bus susieta su politinė valdžia įgyvendinant slibino tikslą. Paniekinti kūrėją, apgauti žmonės ir suklaidinti juos, kad jie nežinotų tikro Dievo garbinimo. Bet Biblija mus nepalieka nežinioje. Jinai mums pasakoja apie tai, kas vyksta žmonijos istorijoje ir kaip žmonės gali būti ir yra apgaudinėjami. Ką daryt? Kai tokios problemos, globalinės problemos, įtraukusios visą visatą, ką daryt? Aš jau ne kartą grįžtu į pradžios knygą. Kaip jau minėjau, ten, kur yra pirmą kartą paminimi dalykai, nuopolis, nuodėmė, ten daugiausiai yra atskleidžiama dalykų susijusių su vienu, su tuo dalyku, kuris yra nagrinėjamas. Ir aš noriu, kad jūs irgi atsiverstume tie, kas turite Biblijos pradžios knygą, trečią skyrių. Jūs pamenat, Dievas sukūrė žmogų tobalame pasaulyje, bet suteikė jiems pasirinkimą. Buvo gyvybės medis, nuo kurio valgydamas žmogus parodė, kad nori sekti Dievo keliais. Ir buvo gėrio bei blogio pažinimo medis, kuris simbolizavo kitokį gyvenimo būdą. Ir čia Biblijoje yra pasakyta, kad žaltys, dabar jau mes žinome, kas yra tas žaltys. Tai yra šetonas, buvo sumanesnis, jisai naudojosi žalčiu. Žaltys buvo sumanesnis už visus kitus laukinius gyvūnus, kuriuos viešpats Dievas buvo padaręs. Jis paklausė moterį, ar tikrai Dievas sakė, nevalgykite nuo jokio medžio sode.
Moteris atsakė žalčiai, sodo medžio vaisius mes galime valgyti. Tik apie vaisių to medžio, kuris sodo viduryje, Dievas sakė, nuo jo nevalgysite, nei jį liesite, kad nenumirtumėte. Bet žaltys tarė moteriai, jūs tikrai nemirsite. Ne, Dievas gerai žino, kad atsivers jums akys, kai tik jo užvalgysite ir būsite kaip Dievas, žinantis, kas gera ir kas pikta. Kai moteris pamatė, kad tas medis geras maistui, kad jis žavus akims ir kad tas medis žada duoti išminties, jis skynėsi jo vaisių ir valgė, davė ir savo vyrui buvusiam su ja ir šis valgė. Tuomet abiejų akis atsivėrė ir jie pamatė tai, ko nenorėjo pamatyti, ko nesitikėjo pamatyti. Tačiau velnės šitoje vietoje, naudodamas iš žalčių, užduoda moteriai klausimą. Gerai, ar Dievas iš tikrųjų sakė, nuo jokio medžio nevalgyti. Ką Dievas sakė? Aš skaitau antrame skyriuje nuo 16 eilutės. Žmogui viešpats Dievas įsakė tardamas, nuo visų sodo medžių tau leista valgyti, bet nuo gėrio bei pikto pažinimo medžio tau neleista valgyti, nes kai tik nuo jo paragausi, turėsi mirti. Štai Dievo žodžiai. Yra medis, nevalgyk, nes mirsi. Ir kada velnės paklausė moters, gerai, ką Dievas realiai sakė, ką jisai kalbėjo, jie atsako, sodo medžių vaisius mes galime valgyti tik apie vaisių to medžio, kuris sodo viduryje, Dievas pasakė, nuo jo nevalgysite, nei jį liesite, kad nemirtumėte. Jėva užsimena apie lietimą to medžio. Ir Dievas nieko nebuvo pasakęs. Ta medį galėjo įliesti. Tas lietimas net neša mirties, bet Jėva pridėjo prie Dievo žodžio. Ir velnės užsikabino ant to. Greičiausiai žaltys jau buvo ant to medžio, bet jisai buvo gyvas. Jis nemirė. Ir Jėva šiek tiek pridėdama prie Dievo žodžio, staiga tapo nesaugi ir velnės rado būdą, kaip ją išvedžioti. Štai kodėl Danieliaus knygos 7 skyriuje yra kalbama apie tai, kad mažasis ragas, popiežiška į Romą, keičia Dievo įstatymus, keičia Dievo žodžius. Ir žmogus jau staiga nebesupranta, kokia Dievo valia, ir jisai nebėra saugus, nebėra Dievo apsaugotas. Štai kodėl ta kova visa didžioji ir vyksta. Dėl ko įstatymas yra iškreipiamas, dėl ko Dievo supratimas yra iškreipiamas. Velnio tikslas atimti iš žmogaus ką Dievas jam nori duoti. Sunaikinti tą ryšį, kuris galėtų egzistuoti tarp kūrinio ir kūrėjo. Velnės iškreipia žmonėse Dievo supratimą, Dievo žodį, ir žmonės jau nebesupranta, koks yra Dievas, ir pasitiki nebe Dievu, o pasitiki jo pakaitalu. Ir mes žinome, kaip velnės nori būti tas Dievas, Dievo pakaitalas. Taigi, ką daryti su tuo, apie ką mes šiandien kalbame ir ką atskleidžia Danieliaus knyga 8 skyrius bei visas Biblijos mokymas. Velnio tikslas yra iškreipti Dievo žodį, kad žmonės jau nebesuprastų, koks yra Dievas. Viduramžiais tai puikiai buvo padaryta dėka indulgencijų, dėka inkvizicijos. Ir dabar netgi žmonės kalba ir klausia manęs kaip pastoriaus, kaip jūs paaiškinsit? Bažnyčia daugiausiai kraujo pralieja ir aš iš tikrųjų esu atstovas tos krikščionybės. Ir žmonės nebenori eiti pas Dievą, nes mato, ką daro, kokia yra bažnyčia. Jeigu jis yra Dievo atstovas, tai baisu. Bet mes matome, kad Dievas mums atskleidžia, kuo tapo krikščioniška bažnyčia. Ir velnio turbūt yra toksai tikslas. Dievas sukūrė žmogų, kuris atskleistų Dievo atvaizdą. Velnės ateina, bandydamas juos sugundyti, sukiršinti ir iškreipti juose esantį Dievo atvaizdą. Izraelio tauta buvo Dievo pasirinkta taip pat, tam, kad per juos Dievas galėtų papasakoti žmonijai apie save, kad žmonija neliktų tamsoje apie Dievą. Velnės vėl ateina ir puikiai pasidarbavo Izraelio tautoje, kad galų gale viskas baigėsi tuo, kad buvo priverstas Dievas pasitraukti ir palikti juos likimo valioje. Ir mes ateiname prie Danieliaus knygos, kada jie yra ištremiami už savo nuodėmes į Babilono žemę, o paskui jie patys ir nukryžiavo Kristų, savo pačių Dievą atėjusi į žemę. Tada Dievas išsirenka krikščionišką bažnyčią ir mes matome, kad čia vėl velnės darbuojasi.
Krikščioniška bažnyčia, kuri turėjo būti šviesa šitame pasaulyje, jinai tampa šetono įrankiu, vedant žmonės nuo Dievo. Bet Dievas paliko Bibliją ir paliko Dievo žodį tam, kad mes išmintingai interpretuotume tai, kas vyksta istorijoje ir teisingai pasirinktume. Kada 313 metais Konstantinas išleido įsakymą, kurio dėka krikščionybė anksčiau buvusi pogrindyje ir persekiojama tapo pripažinta ir oficialia Romos imperijos bažnyčia, prasidėjo krikščioniškos bažnyčios puolimas. Aišku, jis jau veikia atskirose krikščioniškose galbūt bendruomenėse per atskirus žmonės. Bet kada Konstantinas, imperatorius Konstantinas įteisino, jeigu taip galima pasakyti, krikščionybę, į krikščionybę pradėjo eiti įvairios pagoniškos praktikos. 321 metais buvo išleistas įsakymas, kad ne šabas, ne septintoji diena yra šventa, o sekmadienis, kurie iš tikrųjų yra pirmoji saulės garbinimo diena, yra poilsio diena. Ir laikui bėgant visi krikščionis perėmė tai, ką oficiali krikščioniška bažnyčia viduramžiais priėmė kaip savo mokymą. Ir dabar mes jau nebegalime sakyti, kad vien tik tais katalikų bažnyčia yra atsakinga už įstatymo pakeitimą, už Dievo žodžio pakeitimą. Dabar gyvenantiems mums, gyvenantys 21 amžiuje, mes matome, kad ir kitos krikščioniškos protestantiškos bažnyčios prisideda prie to mažojo rago veiklos, prie to žvėrės veiklos šitame pasaulyje. Kada bažnyčia tapo oficiali, dar ir kitų pakeitimų atėjo į krikščionišką pasaulį. Bažnyčios supratimas pasikeitė. Dabar bažnyčia yra suprantama kaip pastatas. Žmonės sako, aš einu į bažnyčią ir pamiršta, kad biblinis mokymas bažnyčios yra bendruomenė. Ten, kur Jėzus sako, ten, kur du ar trys susirenka, ten ir aš esu. Ten yra bažnyčia. Eklezija, graikiškas žodis, reiškia, pašauktieji, tai yra žmonės, ne pastatas. Ir dabar daugelis žmonių eina į bažnyčią kaip į pastatą, žiūrėti, kaip apmokama dvasininkija, pastoriai, kunigai atlieka tarnavimą. Velnas subtiliai ir apgaulingai veikia žmonijos istorijoje. Taip kaip viduramžiais mažąjį ragą simbolizavo katalikų bažnyčia, taip dabar to mažojo rago veikla išsiplėtė į visą krikščionišką pasaulį. Ir dabar mes jau nebegalime sakyti ir kaltinti vien tik tais brolių katalikų, arba baptistų, arba jehovistų, kitų krikščioniškų bažnyčių, sakydami, kad jie blogi, mes esame geri. Mažojo rago veikla persisunkė į visas krikščioniškas bažnyčias. Ir dabar visų krikščioniškų bažnyčių arba žmonių esančių tose krikščioniškose bažnyčiose tikslas yra grįžti prie Dievo žodžio ir žiūrėti gerai, ką moko pats Dievo žodis. Ir jeigu bažnyčia laikosi to, ko nėra parašyta Dievo žodyje, tai reikia apleisti, tai reikia palikti, nes tai neveda į pasitenkinimą gyvenimu bei artimesnį ryšį su savo kurėju. Viduramžiais katalikų bažnyčia perėmė iš Jėzaus, kas priklausė Jėzui. Mes skaitėme Danieliaus knygos 8 skyriuje, kad mažasis ragas perėmė kasdieninę auką. Ką reiškia ta kasdieninė auka? Aš jau minėjau pačioje pradžioje, kad kasdieninė auka nurodė į tai, kad avinėlis kasdien būdavo aukojamas už žmonių nuodėmes. Jėzus yra tas avinėlis. Kada Jonas Krikštytojas pamatė Jėzų, jisai pasakė, štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Jėzus yra tas, kuris mus sutaiko, kuris mus atveda pas Dievą. Ir bažnyčia viduramžiais į savo rankas pasiėmė šitą dalyką ir sako, kad ne, mes esame tie, kurie parodome, kurie tarpininkaujame. Tačiau aš dar sykį noriu pasakyti, kad tai, kas buvo viduramžiais, šetoniška veikla bažnyčioje ir per bažnyčią šiandien jau išsilieja į visą krikščionišką pasaulį. Ir mes galime net nežinodami garbinti šetoną, būdami krikščioniškose bažnyčiose. Gali skambėti labai radikaliai ir labai baisiai. Tačiau aš noriu, kad jūs
tiesiog nuolankiai tyrinėtumėte Dievo žodį ir nebūtumėte apgauti. Velnės visą laiką veikia per apgaulę, įžūliai apgaudinėdamas žmonės ir neleisdamas jiems klausytis tiesos. Jono antrame laiške, apaštalo Jono antrame laiške, yra užrašyti tokie žodžiai. Apaštalas Jonas antrame savo laiške, 9 eilutėje, kalba. Kas tik peržengia ribą ir nesilaiko Kristaus mokslo, neturi Dievo. Kas laikosi mokslo, tas turi Dievą ir Sūnų. Velnės puikiai tai žino. Jeigu mes peržengėme Dievo mokslą, tai kas parašyta Dievo žodyje, mes atskiriame save nuo Dievo. Ir velnės visus įmanomais būdais, pasinaudamas bet kuo, jeigu reikia politinę valdžią, jeigu reikia religinę valdžią, ir šiuo atveju Danieliaus ir apreiškimų knyga akcentuoja, kad religinė valdžia atsakinga už tai, kad vestų žmonės pas Dievą, pasiema tą atsakomybę, perima tą galę. Ir jinai klaidina žmonės. Jinai klaidina žmonės. Tai šiuo atveju Jono žodžiai turėtų nuskambėti visiems tiems, kam svarbi tiesa, kas nori pažinti tikrąjį Dievą, jie turėtų nuskambėti naujai ir priminti, kad jeigu mes nesilaikome žinodami, sąmoningai nesilaikome Dievo žodžio, mes atsiribojame nuo Dievo. Ir velnio toks yra tikslas atskirti mus nuo Dievo. Nežinau, nenorėčiau, kad mes išsigastume. Norėčiau, kad būtų dozė išgaščio ir tokio nerimo, papermaščius savo gyvenimą, ar jūs esate katalikų bažnyčioje, ar adventistų bažnyčioje, ar vėlgi kokio nors sekmininkų bažnyčioje. Galbūt jūs dabar permastot ir pasižiūrit, kad iš tikrųjų ne viskas, ką aš žinau, ne visko aš laikausi, arba kai ką ignoruoju, arba Bibliją aš imu kaip prie Biblijos atinu kaip prie švediško stalo. Aš pasiemu tai, kas man patinka ir palieku tai, kas man nepatinka. Prisiminkite Jėvą. Jinai irgi su Dievo žodžiu elgėsi neatsakingai ir velnės rado būdą, kaip prie jos prieiti ir kaip ją sugundyti. Dievo žodis yra skirtas mums. Jis yra šviesa mūsų kojoms. Jis yra Dievo apreiškimas, pasakojantis mums apie tai, koks yra Dievas. Ir jeigu jūs dabar peržiūrite savo gyvenimą ir pamatote, kad iš tikrųjų ne viskas, kas yra Biblijoje užrašyta, ne visko jūs laikotės. O galbūt dabar Dievas jums apreiškia dalykų ir jūs pamatote savo religinėje praktikoje prieštaraujančius dalykus Dievo žodžiui. Ką daryt? Ką tokiu atveju daryt? Aš manau, tokiu atveju mums yra pasirinkimas, kuo mes norime sekti. Ar mes norime sekti tiesa, ar mes norime sekti melu. Jau praeitą susitikimą kalbėjau, kad meilė tiesai nuskaidrina mūsų širdis. Svarbiausia yra tiesa, kokia jinai bebūtų. Prašykite Dievo drąsos priimti tą tiesą. Bet pabaigti norėčiau eilutėmis iš apreiškimų knygos 21 skyriaus. Vėlgi grįžtant prie tos pačios šventyklos. 21 skyrius kalba apie tai, kad vis tik tai ta kova, kuri vyksta dabar žemė, jinai užsibaigs. 7 Danieliaus knygos skyriuje buvo kalbėta apie teismą, kad teismu baigėsi viskas. Ir žmonės savo gyvenime nusprendžia, ką jie nori toliau daryti, kur jie nori praleisti amžinybę. Arba su Dievu ir amžinai gyventi, arba pasirinkti amžiną nebūti, amžiną mirti. Ir čia apreiškimų knygos 21 skyriuje pranašui Jonui yra apreiškiama ateitis, kas bus ateityje. Ir jisai mato miestą. Naująją Jeruzalę, naują Dievo miestą, nusileidžiantį iš dangaus. Ir Jonas, kuris vėlgi turėjo žydišką, gyveno žydiškoje aplinkoje pats būdamas žydas, pirmiausia, ką jis norėjo pasižiūrėti, gerai, o kurgi yra šventykla? Ir sako, bet jame, tame mieste, aš nemačiau šventyklos, nes viešpats visagalis Dievas yra avinėlis, yra jo šventykla. Miestui apšviesti nereikia nei saulės, nei mėnulio, nes jie apšviečia tviskanti Dievo šlovė ir jo žiburys yra avinėlis. Viskas baigėsi. Nebėra tų žvėrių, nebėra tos kovos, nebėra tų mažų ragų, kurie stengiasi nuversti Dievą, iškreipti Dievo charakterį. Dabar lieka tik tais
Dievas ir avinėlis ir tie, kas pasirinko gyventi su juo. Taigi šiandien aš noriu paraginti mus visus, nebūkime apgauti. Danieliaus knyga yra apreiškimų knyga, mums atskleidžia uždangą to, kas vyksta, ypatingai religinėme pasaulyje, kada yra bandoma, prisidengiant religiją, įtakoti žmogaus sąžinę, laisvą pasirinkimą. Šiandien aš noriu, kad mes nebūtume apgauti ir savo gyvenimo šviesuliu ir kelrodė žvaigdžia pasirinktume Dievo žodį. Ir tegul Dievo palaima lydi kiekvieną, kas trokšta gyventi su Dievo žodžiu ir kas iš tyros širdies ieško tiesos.